buvo iš tikrųjų prieš startą labai neramu, kaip ten tie greičio ruožai, bet jeigu taip smulkiau kalbant, tai pirmame greičio ruožai iš tikrųjų labai neblogai lėkėm ir stipriai, bet antroji dalyje šiek tiek pasisaugojau, nes buvo tokių siaurų neaiškių vietų ir galbūt galima buvo dar truputį greičiau, bet nieko nepadarysi, galbūt ir mūsų automobilio galimybės nes laik leidžia tą greitį maksimalą parodyti. Tai įžanga buvo neblogai, kažko nieko neprisidarėm. Antras greičio ruožas, siauras ir pakankamai slidus, nes pradėjo lyti. Kaip tik mums startavus, valytuvai jau nebespėjo valyti to stiklo priekinio, tai kad norėjo pradėti rasuoti, porą vietų taip atsargiau, kai kur truputį ir paslydom. Bet pakankamai neblogas rezultatas, pats buvau net nustebęs, kad ten parodėme penktą laiką. O ką, įdomiausia dalis buvo trečias greičio ruožas. Bandėm paspausti, bet po lietaus buvo slidu, praslydinta. Ir padarėm keletą grubesnių klaidelių, tai ir stabdėme užgesam, ir šonus lydam, ir sudarim teko koliuką nuimti vieną. Tai gerai, kad tik tai tiek, o paskui dar ant asfalto stabdant, norint įsukti žvyrą, užsiblokavo ratai, pračiažiau tiesiai, tai ant rankinio apsisukam, grįžom į trasą, bet biškiten tų sekundžių pamėtėm ir dabar absoliučiai berods esame penkti. Bet labai, labai mumi nugarą smarkiai kvepuoja Dominikas Butvilas ir Jenis Vorobjovs. Ir tikrai tarp mūsų ta tokia arši kova toliau tęsis ne tik šiandien, manau, bet ir rytoj. Tai intriga išlieka. Владос Юркевич и Сайсвид спали у Кенос. Ну, а это у нас Гедрио Стокгол. Норėjom perspėjauti žalą, nu, tai kiek gali jisai čia tų metų tą vardą turėti. O iš tikrųjų, tai klaida, mano klaida, per greit atvažiavom į trampliną, išmetė automobilį, pradėjo galas slys, nu, suktis į orę automobilis, susukau vairą, bet nuslydimo momentu buvo nuspaustas gazas ir priekiniai ratai užkabino ir šveitė į kitą pusę ir nespėjau atsukti vairalas taigi, nes labai viskas greitai vyko ir mus apsuko ir atblomis leidomės į pievą ir kaip nebūtų keisa, bet toj pievai buvo tokia didelė dobė, bala gal, į kurią mes pataikėm ir trenkėmės ir griuvom ant šono, tai aišku, skaudu, bet bandėme, kiek galėjome, tvarkėmės ir žiūrovai padėjo ten, nes sudaužėme tepalo radiatorių, tai sujungiam šlangas, davė žiūrovai tepalo, užsipylėm, pravažiavom dar tos, šitą greičio ruožą pabaigėm, dar tris greičio ruožas pabaigėm, atvažiavom į servisą, tvarkėmus mūsų automobilį ir galėjom toliau startuoti. Ir mums komisarai važiuojant į greičio ruožą, paskambino ir pasakė, kad mes esame diskvalifikuojami už žiūrovų pagalbą. Tai sorry, bet
tepalas vis dėlto yra pagalba, o ralio taisyklės to neleidžia. Tai labai gaila, iš tikrųjų, norėjom pravažiuoti dėl fanų, dėl žiūrovų, iš tikrųjų, nes turėjom ir taip jau prastą rezultatą, bet netgi neleido dėl žiūrovų pravažiuoti, kas yra labai, kas nepopuliarina to ralio ir neduoda to gero impulso, tai nežinau. Bet ką darysi, čia buvo užsieniečiai, jie taip nusprendė, čia jų žodis galutinis.